kai nori laimėti, jis nepakeičiamas. Kai ieškai informacijos, jis visada šalia. Ar įsivaizduoji save be jo? Baltikum spartusis internetas. Tikras draugas. Trečiadienio kovo 25 dienos Jurbarko žiniose matysite. Vakar naujai išrinktas Jurbarko rajono savivaldybės meras Skirmantas Mockevičius ir 14 naujos kadencijos tarybos narių pasirašė susitarimą dirbti tarybos daugumoje, bei paskelbė mero inauguracijos iškilmių datą ir vietą. Valstybinė mokesčių inspekcija primena, jog asmenys, kuriems pagal įstatymą privalu deklaruoti turtą ir pajamas, to nepadarę, negalės savo 2% nuo pajamų skirti pasirinktiems paramos gavėjams. Ryt Jurbarko kultūros centre pradedama švęsti teatro dieną. Žiūrovų laukia ne tik vaikų ir jaunimo teatro Vaivorykštė spektaklio premjera, bet ir galimybė pamatyti teatro užkulisius. Jei mėgsti animaciją ir esi pasiruošęs kovoti dėl galingų prizų, tada mes ieškome būtent tavęs. Baltikum ir Bumerang skelbia naują konkursą. Užeik į balticum.lt svetainę, tiesiog nuspalvink mėgstamą animacinį herojų ir laimėk planšetinį kompiuterį, didžiulį spalvinimo rinkinį arba firminius marškinėlius vaikams. Spalvink ir nesvarbu, kiek tau metų. Visų žaidimo sąlygų ieškok balticum.lt. Vakar kovo 24 dieną naujai išrinktas Jurbarko rajono savivaldybės meras Skirmantas Mockevičius ir 14 į 2015-2019 metų Jurbarko rajono savivaldybės tarybos kadenciją išrinktų tarybos narių viešojoje miesto bibliotekoje pasirašė susitarimą dėl tarybos narių daugumos sudarimo. Iš šį pasirašymą buvo pakviesti ir rajono žiniasklaidos atstovai. Tarpę susitarimą pasirašysiųjų tiek politikos naujovų, tiek ir senbuvių buvo 4 Lietuvos socialdemokratų, po 3 Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų bei darbo partijos ir po 2 partijos tvarka ir teisingumas ir visuomeninio rinkimų komiteto jaunoji karta atstovus. Savo parašą po susitarimu pirmasis padėjo pirmą kartą tiesiogiai išrinktas Jurbarko rajono savivaldybės meras Skirmantas Mockevičius. Susitarimo tekstas, kuriame buvo išdėstyti 4 punktai, skambėjo taip. Vykdydami Jurbarko rajono savivaldybės gyventojų išreikštą valią, rinkimuose į Jurbarko rajono savivaldybės tarybos narius bei Jurbarko rajono mero rinkimuose, siekdami darnaus darbo Jurbarko rajono savivaldybės taryboje, išrinkti Jurbarko rajono savivaldybės tarybos nariai Faustas Bakys, Romansas Dragunavičius, Egidijus Giedraitis, Genė Gudaitinė, Algirdas Gudaitis, Audronė Kurienė, Saulius Lapėnas, Saulius Meškauskas, Ilona Pocienė, Donatas Ramanauskas, Vidarė Kešienė, Daivaras Rybakovas, Vilma Venslauskienė, Darius Virvilas bei Jurbarko rajono savivaldybės meru išrinktas Skirmantas Mockevičius susitarėme. Pirmajame Jurbarko rajono savivaldybės tarybos posėdyje sudaryti tarybos narių daugumą. Rengti konsultacijas dėl kandidatų į savivaldybės vykdomąją instituciją, Jurbarko rajono savivaldybės administraciją bei mero pavaduotojo pareigas. Rengti Jurbarko rajono savivaldybės tarybos daugumos veiklos programą, derinant Lietuvos socialdemokratų, darbo partijos, Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų, partijos, partijos tvarka ir teisingumas, visuomeninio rinkimų komiteto jaunoji karta bei Jurbarko rajono savivaldybės merų išrinktos Skirmanto Mockevičiaus rinkiminių programų nuostatas, siekiant bendro tikslo – dirbti Jurbarko rajono gyventojų labui, kviesti bendram darbui Lietuvos liberalų sąjūdžio, Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos, Lietuvos liaudies partijos narius, išrinktus į Jurbarko rajono savivaldybės tarybą. Šis sutartis tai jau antrasis dokumentas pasirašytas dėl naujoje taryboje dirbsiančių tarybos narių koalicijos sudarimo. Pirmasis buvo pasirašytas kovo 2 dieną iš karto po savivaldybės rinkimų. Po vakarykščios sutarties pasirašymo Jurbarko žinių pakalbintas Skirmantas Mockevičius tvirtino, jog po šia sutartimi, kurioje yra ne partijų atstovų, o visų pasiruošusių dirbti naujos kadencijos tarybos daugumoje parašai, buvo siekiama kiekvieno pasirašysiojo asmeninės atsakomybės prisėmimo, bei norėta informuoti visuomenę apie tai, kokie susitarimai tarp partijų vyksta pasibaigus rinkimams. Norime paaiškinti, ką mes darome, ką ketiname daryti ir kokie bus planai pirmajame tarybos posėdėje, kada susirinks naujai išrinkti tarybos nariai.
Pasirašyto dokumento ketvirtajame punkte yra numatyta kviesti prie koalicijos prisijungti ir likusių trijų partijų patekusių į tarybą atstovus. Paklaustas, kodėl šių partijų atstovų nebuvo pasirašant vakarykštę sutartį, Skirmantas Moskevičius tikino, jog pirmiausiai buvo norima sutvirtinti jau esamą koaliciją, kad jo pačiame pirmajame naujos kadencijos posėdyje, vyksinčiame balandžio 14 dieną, vyktų sklandus darbas. Na, šiek tiek tokio pokalbių buvo skambučių įvairiausių, bet kadangi mes pasirašėme, esame nuoseklus, nevaidmeniaujam, laikomi sutarčių, tai aš manau, kad žmonės matydami tą dalyką supranta, kad mes siekiam tikslo, kad iš karto pradėti darbą, nelaukiant, nes kuo greičiau pradėsime, tuo bus rezultatai geresni ir nereikės bereikalingų kažkokių tai ginčių ar dar užkulisinių derybų. Anksčiau minėtos starties pasirašymas buvo ne vienintelė žinia vakar pateikta žiniasklaidai. Tuo paties susitikimo metu buvo prabilta ir apie mero inauguracijos iškilmes, kurios planuojamos balandžio 19 dieną. Skirmanto Mockevičiaus teigimu kol kas aiški tik data ir vieta, kur šios iškilmės vyks. Jurbarko švenčiausios trejybės bažnyčia. Inauguracijos iškilmės bus planuojamos taip, kad tai būtų ne vien mero ar tarybos, bet ir visų rajono žmonių šventė. Preliminariai galėčiau pasakyti, kad yra nuspręsta inauguracija daryti balandžio 19 dieną, daryti Jurbarko švenčiausios tarybės bažnyčioje. Tai būtų ekumeninės mišios kartu su evangelikais liuteronais, jas vestų kunigas Mindaugas Kairys bei kunigas Kęstutis Grabauskas. Tai yra didelė erdvė, kadangi norisi, kad tai būtų šventė miestiečiam, kad dalyvautų kuo daugiau miestiečių. Taip pat sprendžiant, ar tikslinga daryti inauguraciją, buvo atsižvelgta į tai, kad Jurbarkas turi savo senas tradicijas, yra Magdeburgo teises turintis miestas ir jas taip pat reikia kurti tradicijas ir manau, kad galbūt kreipsimės į istorikus mūsų rajono, galbūt jie patars kažkokio tai minčių, kokias idėjas pasisiūlė šiam renginiui ir tai, kad tikrai taptų mieste, šventė miestiečiam, ne merų, ne tarybos nariam, bet tai būtų šventė miestiečiams. Jau ne vienerius metus nuolatinis Lietuvos gyventojas pasibaigus mokestiniam laikotarpiu iki kalendorinių metų einančių po to mokestinio laikotarpio gegužės pirmos dienos turi teisę, tai apskrities valstybiniai mokesčių inspekcijai, kurios veiklos teritorijoje turi nuolatinę gyvenamąją vietą pateikti prašymą pervesti iki 2% pajamų mokesčio sumos Lietuvos vienetams pagal Lietuvos Respublikos labdaros ir paramos įstatymą turintiems teisę gauti paramą. O nuo 2012 metų sausio pirmos dienos taip pat 1% pajamų sumos skirti politinėms partijams, kurios įstatymų nustatyta tvarka yra įregistruotos juridinių asmenų registre ir atitinka įstatymų reikalavimus dėl politinės partijos narių skaičiaus ir kuriems nėra pradėta pertvarkymo ar likvidavimo procedūra. Norint pervesti iki 2% pajamų mokesčio sumos ir iki 1% sumos politinėms partijams, valstybinių mokesčių inspekcijai turi būti pateikiama atitinkama prašymo forma. Tauragės apskrities valstybinės mokesčių inspekcijos viršininkės Laimutės Mačerninės teigimu, šiais metais jokių naujovių, tiek skiriant 2% juos galinčioms gauti įstaigoms ar organizacijoms, tiek ir 1% politinėms partijoms nėra. Šioje srityje naujovių nėra. Kaip ir ankstesniais metais galima skirti 2%, tai paramą turinčioms teisę gauti organizacijoms ir plus 1% partijoms. Norėčiau priminti, kad gyventojai tai darydami saugotų savo unikalius kodus, kad nepasinaudotų kažkas kitas jų asmeniniais duomenimis ir nepateiktų to prašymo už juos, nes tai yra paties gyventojo asmeninė teisė paremti tai, ką jie nori paremti ar bažnyčią, ar kultūrą, ar sportą. Tai tiesiog įstatymai yra numatyta tokia altruistinė teisė ir pareiga gyventojui pačiam apsispręsti. Pokalbio metu pašnekovė visiems norintiems skirti paramą priminė, jog tie asmenys, kuriems yra privalu deklaruoti savo turtą ir pajamas, nėra to padarę, negalės teikti ir prašymų dėl paramos skyrimo. Norėčiau priminti, kad prašymai skirti paramą tiek įstaigoms, tiek partijoms bus tenkinti tik tai tuo atveju, jeigu gyventojų buvo pareiga pateikti gyventojų pajamų deklaraciją ir jis jos nepateikė, tai šis prašymas nebus tenkinamas. Jo prašymas, jeigu sistema priims jo prašymą, tačiau po to įvertinus, kad jis neįvykdė savo pareigos, savo prievolės pateikti deklaraciją, šis prašymas nebus patenkintas, įvykdytas ir jis gaus pranešimą apie tai.
Laimutė Mačernienė atkreipė visų dėmesį į tai, jog prieš 2 metus įsigaliojusi tvarka, pagal kurią dėl 2% skyrimo užpildytą formą į valstybinę mokesčių inspekciją tiesiogiai ar internetu gali pateikti tik tas asmuo, kuris nori šias pajamas skirti, nebuvo pakeista. Šitą prašymą pateikti paramą gali gyventojas pateikti įvairiais būdais, ir elektroniniu būdu, ir popierinė, tačiau jis negali to padaryti, mokykla surinkti tų prašymų ir atnešti už kolektyviai, už visus mokinių tėvus. Tai turi padaryti pats žmogus, vienokiu ir kitokiu būdu. Rytoj Jurbarko kultūros centre bus pradedama švęsti kovo 27 dieną minima teatro diena. Jei paminėti, mūsų jaunieji teatralai jurbarkiečius pakvies į daugybę renginių vienai par kitaip susijusių su teatru. Vaikų ir jaunimo teatro vaivorykštė režisierė Birutė Šneiderinė šiandien savo teatro studijoje priėmusi svečius iš Klaipėdos. Jurbarko žiniams pasakojo, jog rytoj nuo pat ankstyvo ryto kultūros centre užvirs tikra teatro karštinė, į kurią pakviesti vienos miesto mokyklos mokiniai turės išskirtinę progą susipažinti ne tik su pačiu naujausiu jos vadovavimo teatro aktorių darbu, bet ir pamatyti visą teatro virtuvę iš vidaus. Kovo 26 dieną, jau ketvirtadienį, mes lauksime visų nuo ryto. Nuo ryto 10 valandos labiausiai lauksime Jurbarko Vytauto didžiojo pagrindinės mokyklos moksleivių, kuriems labiausiai turbūt pasisekė iš visų Jurbarko moksleivių, nes jie tiesiog turės tokią puikią progą susitikti su labai šauniais žmonėmis, kurie tiesiog yra pasinėrę į teatro režisūros meną. Tai mūsų svečiai studentai Klaipėdos universiteto ir jie tiesiog praves edukacinius užsiėmimus visiems Vytauto didžiojo pagrindinės mokyklos moksleiviams. Taipogi šie moksleiviai pamatys ir teatro premjerą, patys pirmieji Vaivorykštės teatras, jiems patiems pirmiems parodys savo naująją premjerą, Marijos Korenkaitės pjesę Pabėgimas į Akropolį. Kartu su Klaipėdos universiteto menų fakulteto renginių režisūros specialybės studentais Jonu Griciumi, Gediminu Babeliu ir Jeva Kšanaitė, teatro dienos dalyviai susitiks ir su visiems gerai pažįstamais jurbarkiečiais, buvaisiais Vaivorykštės teatro aktoriais, Tadu Radišausku, minėto universiteto antrakursiu ir tik šiais metais tame pačiame universitete pradėjusi studijuoti Alina Levgardaitė. Visi šie studentai renginio metu Jurbarko miesto jaunimą supažindins su teatriniu užkulisių paslaptimis. Po Jurbarko kultūros centro, vaikų ir jaunimo teatro Vaivorykštė specialiai Vytauto didžiojo pagrindinės mokyklos mokiniams pristatytos iš ankstinės naujo spektaklio premjeros, visi renginio dalyviai išsiskirsys į grupės ir pasiners į ypatingas kūrybinės teatrinės dirbtuves, kurias ves kultūros centro darbuotojai ir jau minėti Klaipėdos universiteto teatro katedros renginių režisūros studentai. Todėl teatro dienos šventės dalyviai išties turės išskirtinę galimybę ne tik pagilinti turimus įgūdžius bei įgyti naujų, bet ir pamatyti teatrą ne tik žiūrovų akimis. Žiūrovas dažniausiai mato teatrą tik atsisėdęs salėje ant kėdės. Bet šį kartą mes norėtume leisti pamatyti tą virtuvę visą teatrinę ir patiems leisti prisijungti prie to ir sudalyvauti ir pamatyti nuo A iki Z, kaip vadinasi. Tai bus susiėmimai tokia kaip senos kalbos ir judesių. Jonas leis susipažinti su etnografiniais žaidimais, šokiais, dainomis. Gediminas su Jeva, tai senus kalbos. Senus judesių, truputėlį senus ritmikos. Alina praves įdomią vaikams Viktoriną. O aš su Mantu Bendžium, kuris puikiai pažįstamas Jurbarkui, kaip ir praeitais metais, pravesime teatrinės improvizacijas, kuriuose daugiausiai dalyvaus salėje sėdintis žiūrovai. Ryt į kultūros centrą atėjusių teatro mėgėjų laukia išties labai turininga ir įdomi programa bei užsiėmimai. Aš gavau užduotį su vaikais, juos apšviesti etnografijos srityje, tai folkloras. Tai mes ir ten visai folklorinsimės, ir šoksim, ir dainuosim, ir žaisim, visai kaip įmanoma. Šią metą, kaip sakėm, jau etnografinių regionų metą, tai mes negalim to pamesti, turim prisiminti ir kažkaip vaikam tai skiepyti ir ugdyti juos etnografiškai. Mes su savo kursiokė Jeva pristatysim jauniesim jurbarkiečiam, Jurbarko moksleiviam tokias teatro disciplinas kaip scenos judesys, scenos ritmika, scenos kalba. Bandysime jaunimui parodyti visą tai, ką mes pasisėmėme
per porą metų studijuodami universitete, juos sudominti, ar jiem tai patiks, galbūt netgi rasim tokių žmonių, kurie tuo labai susidomės ir toliau eis teatro keliu. Tai, ką su vaikais veiks jurbarkietė Alina, neišduosime, tik atskleisime, jog jos užsiėmimuose reikės pademonstruoti savo žinias apie teatrą. Visa rydienos teatro šventė vainikuos 18 valandą įvyksinti Vaikų ir jaunimo teatro Vaivorykštė spektaklio premjera Pabėgimas į Akropolį. Autorės Marijos Korenkaitės pjesėje pasakojama apie naivius paauglius iš provincijos, tikinčius, kad išsigelbėjimas nuo visų problemų – Akropolis, kuriame visi yra laimingi. Tai reikia tik jį pabėgti. Tačiau, kaip vėliau paaiškėja, kad nėra jokio svajonių pasaulio ir kad tai tik televizijos sukurta iliuzija. Įėjimas į šį spektaklį kainuoja 2 eurus, o bilietus galima įsigyti Jurbarko kultūros centro bilietų kasose. Šiandien išleistoje šviesoje spausdinama daug įvairios informacijos susijusios su mūsų rajono įvykiais ir naujienomis. Pirmajame puslapyje straipsnėje pavadintame po valdiškų stogų gyvenimas be rūpesčių, pasakojama apie socialinių būstų eilėje laukiančius kelišimtus rajono gyventojų. Tačiau šio straipsnio autoris atkreipė dėmesį į nemažą dalį socialinių būstų, kurie senų seniausiai stovi tušti, o už jų šildymą ir priežiūrą moka rajono mokesčių mokėtojai. Straipsnio įžangoje teigiama, jog kas trečias socialinių būstų nuomotojas skolingas už nuomą ir komunalinius patarnavimus. Bet blogiausia, kad mirus nuomininkui savivaldybė paveldė ir jo paliktas skolas. Šalia išspausdinto kito straipsnio pradžioje pasakojama apie šią savaitę ne iš gerosios pusės nuskambėjusi miesto gimnazijos vardą, o tiksliau apie ten darbo metu rastą neblaivų pedagogą. Plačiau visa ši istorija ir jos baigtis pasakojama rašinyje gimnazijoje įkliuvo girtas pedagogas. Kartu su šiuo numeriu išleistas ir laikraščio priedas Trys kampai, kuriame pristatoma vienintelė Jurbarke šunų kirpėja Egidija Mockuvienė. Apie jos darbą, šeimą ir pomėgius skaitytojas sužinos iš publikacijos Iš meilės šunims Egidija atrado mėgstamą užsiėmimą. Tame pačiame priede rašoma ir apie kitos jurbarkietės darbą, kuris jai kartu yra ir hobis. Pašaukimas – grožis. Taip savo veiklą apibūdina sostinėje gyvenanti jurbarkietė Neringa Šimkutė. Ne vienus metus savo kelių ieškojusi moteris pagaliau suprato, kad jos tikslas – padėti moterims būti gražioms. Kursus pas vieną žymiausių Lietuvos grožio specialisčių, Karolina Taraškevič baigusi visažistė, sostinės madas mielai parsiveža į gimtinę ir moteris apdalina patarimais. Kai kuriais iš jų dalinamasi ir su laikraščio skaitytojais. Visa šias ir kitas naujienas skaitykite jau 23-ame šių metų šviesos numeryje.